Artėjančiam sezonui besirengiantis Panevėžio ekrano futbolininkai pastarąją savaitę treniravosi vos prieš mėnesį atidarytoje dirbtinės dangos aikštėje. Lietuvos čempionų pratybų nesugadino ir atlydys. Danga išliko pakankamai sausa. Smagiau, aišku, kaip ant sniego, kaip žaisdavom, slidinėdavom, tai čia jau smagiau ir treniruotis visą kitą kokybę ir galima dirbti su kamaliu, pasai viskas, nu, tiek į naudą šitą aikštę visiems ir vaikam ir mum komandai. Po praėjusio sezono ekranas atsisveikino su visu būriu futbolininku, tačiau vienas klubo lyderių Dominikas Galkevičius kol kas liko Panevėžyje. Rudenį saugas dalyvavo Belgrado Cervena Zvezda klubo peržiūroje, bet kontrakto nepasirašė. Išsaugojęs lyderį ekranas į peržiūrą pasikvietė būrį žaidėjų iš Lietuvos, Serbijos ir Brazilijos, tačiau kol kas sutartis pasirašyta tik su vienu naujoku, Andriumi Jokšu, didžiąją karjeros dalį praleidusiu Ukrainoje. Patyręs 31 metų žaidėjas vėl planavo grįžti Ukraina, tačiau jo karjeros kelias galiausiai pasuko į Panevėžį. Legionierius, plus dar metai ir turėjau į Ukrainą išvažiuoti, jau viską ruošiausi ir prieš pat kalėdas jį atsakė, nes pasakė, kad jau amžius, ne tas jau. Ir ten, nu kaip, į veteranus savęs kažkaip neplanuoju, bet nekišu dar, bet nežinau, žinot, legionieriai vis tiek kitoj šaly vis tiek nori ir jaunesnių tų žaidėjų, legionierių, kad būtų. Kontrolinių rungtynių maratono ekranas pradėjo praėjusią savaitę Rygoje vykusiame Baltijos šalių čempionų taurės turnyre. Ekranas pralaimėjo abi rungtynes. Rygos Skonto komandai nusileista rezultatu 1-2, o Talino Florai net 1-6. Aišku, tokie pralaimėjimai ir galbūt tokie pralaimėjimai niekam kažko, tai reiškia, nuotaikos tos nepakelia, bet galėčiau pasakyti, kad tai buvo viso labo draugiškos, kontrolinės rungtynės ir vis tik tai esam tokioj stadijoje, kada pasikeitė daug žaidėjų. Šeštadienį Panevėžio ekranas pradės pasirodymą Sankt Peterburge vyksiančiame tradiciniame Sandraugos taurės turnyre. Lietuvos čempionų ekipos varžovai D grupėje bus Kijevo Dinamo ir Helsinkio HJK klubai bei Rusijos jaunimo rinktinė. Iš viso turnyre varžysis 16 komandų suskirstytų į 4 grupes. Pagal pavadinimus komandą, aišku, ir Kijevo Dinamo, ir Suomių HJK komandą, ir Rusijos jaunimo rinktinė, pakankamai grėsmingi varžovai. Aišku, priklausomai nuo varžovų sudėties, aišku, ir kaip ten kas bus, bet manau, kad ten praktiškai visą laiką būna tokios apylygės. Tokiam sezono laikotarpiui apylygės galimybės. Fiziškai būsim, manau, pasiruošę tam turnyrui, ką... Turnyras neblogas, gerų komandų daug, aišku, atvažiuoja ir miestas gražus. Nu, tik į naudą tokie turnyrai, iš tikrųjų viskas bus gerai, man atrodo. Panevėžio ekranas Sandraugos taurės turnyre dalyvaus 3 metus iš eilės. Praėjusiais metais Lietuvos čempionai nukeliavo iki turnyro pusfinalio. Reporteriai Donatas Grybauskas ir Jurgita Kasperavičiūtė, Panevėžys.